Sau užbaigs. Aš per petį apisiu. Bent jau ne paskutinis svarbiausia. Kada setupo video? Na, manu setupą sakau. Aš irgi žaisiu, bet mes čia kitus žmonės ims. Ne, čia Dream Teamas, kuročiai. Dream Team. Čia labiau downų teamas anime, tipo, tame prikolas buvo. Čia ne tai, kad mes gerai žaidėm, bet jie blogai žaidė. Tai va, kalbant apie mano setupą, dėl ko aš nedarau setup video, hebra, paprastas atsakymas yra. Mano setupas yra žiauriai kintantis, aš tipo nuolatos kažką keičiu. Kaip ir dabar tiesiog savaitės klausimas ir kiek šiaip jau mėnesį mes diskutuojam, aš PS4 planuoju pasimti. Jeigu aš dabar padarau setupo video ir aš sekančią dieną įdedu PS4, kas visiškai mano setupą pakeičia, nu, kaip man jausis tada? Mano setup video nieko vertas, tipo. Tai aš nežinau, aš realiai jau 2 metai žadu padaryti setup video, bet kadangi aš vos ne kas mėnesį ar pelytę pasikeičiu, užpisa laidas be vėlę nusiperku, ar ten garso aparatūra pas mane keičiasi, nusiperku tipo antras ausinės, tipo turiu 2 ausinės, ar ten, ir visa tai yra setupas. Aš nežinau, rimtai, kokį man būdą suras, kad aš galėčiau padaryti setupo video. Nes aš noriu gerą daryti setupo video, aš noriu įdėt pastangų, darbo, gražų, įdomų, informatyvų apie kiekvieną komponentą. Bet jeigu pas mane jie taip sakau keičias ar ką, aš šimtai nežinau, čia vat vienintelis atsakymas. Aš noriu padaryti video, kuris būtų vienai dienai. Aš noriu padaryti lievo video, kaip ten kai kurie pasiema kamerą, apsisuka ir per petį. Ten tas, ten anas, ten pas mane pelytė, ten tas ir čia dar plaukai pažasties ir tiesiog pasakoja, tipo. Nenoriu čia stumt ant streamerių, youtuberių, kai kuriem to užtenka, bet jeigu žinot mane, man technika, pirmoji vietoje aš noriu rimtai padaryti fainai ir tikrai neįsipisnėti iš tokio dalyko kaip setup video, bet kadangi man taip rūpė, aš dabar iki šiol nesu padaręs nieko, tipo, kas yra, nežinau, gerai ir blogai. Bet aš keliu video, kas nematyt beje, hebra, aš dabar trumpam išbėgsiu, gal bėgt, prasisuk, pasižiūrėt. Vakar keltą video, tai yra cringe reakcijos video.